Mesdames et messieurs, nous voulons vous inviter au concert exposition virtuelle pour célébrer ensemble le 30e anniversaire de la restauration de notre indépendance. Dear colleagues, dear excellencies, dear friends, join us on the 6th of July in a commemoration of the Lithuanian 30th anniversary of restoration of the Lithuania's independence. Liepos 6 dieną, minint Lietuvos valstybės dieną ir Lietuvos nepriklausomybės 30-metį, kviečiame visus prisijungti prie mūsų nuotolinio virtualaus koncerto ir parodos Lietuvos Respublikos ambasadoje Paryžiuje. On va écouter les chanteuses lituaniennes de jazz Victoria Gečytė et son groupe. On va regarder les sculptures et peintures de Ruta Jusenytė. Rejoignez-nous en ligne le 6 juillet à 19h. We will have the virtual concert and the exhibition. We would be very glad to welcome you in a new, innovative way. Bus daug džiazo, bus daug įspūdingų meno kūrinių. Švęskime kartu. Jei kalbėčiau raganų kalbą, sapnuose gyvenčiau paslapčia, ateitis nerūpėtų, vargų nepažinočiau, kartu su saulėta diena kvatočiau. Jei turėčiau slibino sparnus, galvas tris ir dar...